Рок Анивария. Kelios parduotuvytės viešbutyje. Šiaip viešbutis yra tikrai netoli miesto centriuko. Terasa su vaizdu į palmes ir vandenyną. Junior suit. Kambarys yra atskirtas durimis. Duryje yra vonia. Dušas taip pat. Kosmetikos nematyti. Palatai ir šlepetės. Irgi yra atskirtas kambarys durimis. Kava. Ir gan nemaža terasa su gultais. Ir vaizdu į vandenyną. Pro parnis. Pagrindinis restoranas yra atskirtos zonos. Šeimoms yra ten kitoj pusėje padaryta zona ir net vaikams yra kėdutės atskirai. Taip pat yra nemaža terasa lauke, kur galima papusryčiauti su vaizdaiškiu vandenyną. Šitas pagrindinis baseinas šildomas vis žiemos metu. Šalimais yra mažiukams pamirti, bet jis yra nešildomas. Džekuzis, kaip fainiai. Taip pat kitoje viešbučio dalyje pusėje tiesiog yra atskira vaikų zona, vaikų žaidimų aikštelė. Keli vandens kalneliai ir atskiras dar baseiniukas šalia vaikams pasimaudyti. Taip pat yra užlipti sienomis. Vėl galima pažaisti ir golfą. Viešbutis tikrai gražus, žalias. Augalai prižiūrėti. Augalų tai faini, rankšluosčiai matosi faini, irgi šviesus. Nauji.